Ho ho ho. Ha ha ha. Oh! Ernie Pike Fishing Classic. Iš antro metimo žiūriu, blėt, lydys prisivyja. Yeah. Hi. Okay. Second cast only. Oh, super. What do you use? Awesome lure. Handmade lure. Ah, fucking bastard. Ay, ay, ay. Oh, fuck. Nu ką, čia linkėjimai Lietuvos rinktiniai, pasirodo šitos plekšnės, ar kaip jos vadinasi, dirba. Iš antro metimo žiūriu lydys prisivyja, bet prie pat valties žiūri, sustojau, aš žiūri lydys. Ble, galvoju, ką čia daryt, nu gal per 2 metrus. Biškį pajūdinau, tik nosim biškį, užsikabina. Tak. Ай, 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 ай. На 3 килограммы, как ляда. О, яд. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. 3 килограммы. 7 сантиметры. Pagavai paleisk. Hū, davė čia vaizdų, prie pat valties. Hū. O taip. Oi, patinka, gera pradžia pusė darba. 3 kilogramai jau galima kažką būtų per varžybas. Gal kokį paguodas prizą. Nu va. Penktadienį iš kranta vyksta varžybas prie šitų tiltukų ir iškart prie tiltukų 5-6 metrai gylio. Čia tiltukų kiek 10 iš kitą krantą. Ant pernai prie tų katerių pirmas sektorius pagavau 4 kg lydį, 6 vietą buvo. Taigi kas norit iš kranta dalyvauti, sąlygas iš tikrųjų labai geras. Patys matot, o prie pat meldų lydis 3 kg. O taip ir per čempionatą reikės gaudyti, kanopas visokias plaukėje. Tuda siuda. Kaip čia jiems galima uždrauskai tiek kanopų ant kiekvieną kampą vis kanopą. Dar vienas lydžiokas tveria tokiai pačio vietai. Netoli žolių ruožą. Ant šitą aską. Toks kilogramas pusantrą.
kilogramas 400. Oh. 400.